sveiki visi, šiam buvo retro žaidimų turgai. Vėl prisirinkau daugybę žaidimų, štai va tokį kiaulio štampuką uždėjau ant rankos. Taigi parodysiu, ką radau. Pradžiai gal nuo PlayStation pradėsiu. Seniau jų labai daug prisirinkdavau, dabar randu vis mažiau tų, kurių man reikia. Tai paėmiau šitos du. Atspindys toks didelis. Vieną man reikėjo į kolekciją, o kitas šiaip ganėtinai pigiai buvo, tai kodėlgi ne. Toliau, ir štai šitie du PlayStation'ai, kadangi jie yra gamykliškai supakuoti, kainavo nedaug, tai kainos ir kokybės santykis. Jo, paėmėjom čia NBA 2K10 su Kobe Bryant'u. Tai visų labo tiek su PlayStation'u. Toliau, Sega's. Sega yra mano viena iš mėgstamiausių konsolių. Tai šį kartą tikrai daug žaidimų prisirinkau. Ne visi kažko ypatingi, bet kaip ten bebūtų, arba pigus, arba įdomus. Tai va, šitie iš pigesnių, bet stengiuosi visus imti su laikikliukais ir pilnus komplektus. Tai šitie daug nekainavo. Rise of the Robots. Babs irgi penketuką kainavo, nors žaidimas tikrai neblogas platformėlis. Sportas šiaip pigiai kainuoja, nieks jo nemėgsta, bet puikios kokybės dėžutė aš visat paimu. Taip, dar keletas krepšinis. Va, pavyzdžiui, šitas kainavo tik tai 2 eurus, vienangi dėžutė yra paplyšus, bet pat žaidimas tikrai nėra labiau blogas, plus pilna komplektacija, tai manau geras pirkinys už 2 eurus. Na ką vasakė, na tokie žaidimai labai sunkiai žaidžiasi, daug dėvė 5 minutės žaisti, bet irgi va, laikikliukas yra 4 eurai su knygutė. Anksčiau ir vėliau reiks vis tiek man jau. Toliau. Dar iš tokių brangesnių. Čia matomai kolekcionieris išpardavinėjo savo kolekciją, tai viskas netgi su protektorium, kuris labai bjauriai atsispindi. Tai va, kainas neblogas, manau, jis labai daug pardavė. Tai va, vandenėlė. Kas nemėgsta vandenėlės, visi mėgsta. Toliau Global Gladiators. Šitas man labai patikdavo ant Amigos. Na, čia bijau tokios muzikos nebus geros, bet vis tiek žaidimas šiokių tokių prisiminimų sukelia. Toliau Bloodshot'as. Čia yra FP žaidimas. Toks Zero, kaip Zero Tolerance. Na, norėjau kažką iš RPG pasimt. Tai Fatal Labyrinth, šiaip jau tikrai ant SNES'o daug daugiau RPG žaidimų negu Mega Drive'o. Bet, na, ką darysi. Toliau Nintendo 64 du žaidimai. Jie man irgi šiek tiek ypatingi, nes čia pirma mano šaudyklė pamačiau ant personalinio. Tai šiek tiek tokie sentimentai. Ir Karmagedonas irgi ant personalinio teko sužaisti, irgi mane sužavėjo labai. Tai norėjau jos į kolekciją. Taip. Dargi Sega's keletą. Čia iš tų nebrangių. NBA irgi. Kokybė ganėtinai gerai, yra pilnas komplektas. Ir šitą aš turėjau vaikystėj. Nėra labai geras žaidimas, bet aš jį žaisdavau, pamenu, visi pirkau su pavandeniniu laivu plaukėt, toks ale biškelis strateginis tiks. Toliau. Na, čia turėtų RPG. Na, ne topinė RPG, bet pagal kainą ir
kokybę, tai nežinau, reiks pabandyti, galbūt užkabins, taip kai stogo tipo žaidimas turėtų būti, bet nutariau pabandyti. Ir porą Master System žaidimų. Na, tikrai nežinau, nesirinkau. Tiesiog pagal dėžutės išvaizdą ėmiau, nes išvaizdą jau puikiai, nes Segos tikrai labai daug žaidimų. Prastom dėžutėm sulaužtom, purvinom, gerų sunku rasti. O šitos praktiškai yra idealios, tai galbūt žaidimai netokie geri, bet dėžutės kaip kolekcionieriui irgi daug estetinė išvaizda, daug ką reiškia. Taip. Dar nusipirkau tokį device'ą. Jį galima sujungti iki 5 konsolių, man atrodo, galėsiu sujungti. Ir tikiuosi bus viskas tvarkingiau ir mažiau laidų pas mane kambarį. Bus viskas paprasčiau. Taip, keletas palaidų Nintendo 64 žaidimų. Nežinau, Nintendo 64 turbūt mažiausiai populiari Nintendo konsolė iš tų senų, nes žaidimai tikrai gerokai pigesni nei kitų konsolių ir nelabai kas juos mėgsta, tai šitie iki 5 eurų ribos. Bondas NBA Pro 98 šachmatai. Na, stengiasi tokius truputėlį retesnius ir nematytus. Žaidimas prasės, tai aš nebejauju, kad taip nekainuo 3 eurus. Pro 99. Toliau. Dar šiek tiek liko. Taigi, PlayStation 1. Fighting Force. Va šitą vaikystę žaisdavom. Čia yra beat'em up'as. Galima dviese, tikrai daug laiko su draugais praleisdavom prie šio žaidimo. Tikrai norėjau kolekciją. Turėjau Atlantis, aš jį turėjau antrą PC. Bet kadangi dėžutės būklė labai gera, žaidimas irgi questas, tai manau, neblogas pirkinys. Road Rush'as. Irgi garsi serija, bet man atrodo verta turėti būtent ant Segos, nes nuo Segos populiarumas jau prasidėjo, tai galbūt PlayStation versija ir netokio sėkminga. Štai dar vienas Road Rush'as, turėtų būti klasikinis, dėžutė visiškai sulaužyta, nėra knygutės, bet ir kaina atitinkama 1 euras, pabandysiu bent pasileisti, pažiūrėti ar veikia. Kaip ten viskas. Ir štai šitą turėjau vaikystėje su perės. Tokia savotiška RPG. RPG, kaip žinia, brangios. Bet šitas 7,50, tai manau, vykęs pirkinys. Taip, nesui. Tik tai vienas žaidimas, bet čia mano pirmasis žaidimas ir ir kai šį vaikas pamačiau, man tikrai nurovė galvą, nes grafika buvo nereali tuo momentu, po Sinclair'io iš karto, taigi privalėjau turėti savo kolekcijoje. Ir kažką norėjau tikrai iš RPG pažaisti ant SNES'o, bet kaip žinia, visos RPG velniškai brangios ant SNES'o, tai paėmiau šitą ir pardavėjo klausinėjau, ar nebus vokiška versija, nes pardavėjas buvo vokietis. Sako, nežinau, bet galėsi gražinti, jeigu netiks. Bet viskas gerai, pagal kodą or kodas, tai tariau, kad bus angliška. Taip, žaidimas angliškas, baterija veikia, savo funkcijos veikia, tai šitą reikia būtinai prižaidžiant patikrinti, nes kitai vargu bau ar pereisi. Tai va, tiek pirkinukų, čia buvo viskas, ačiū, kad žiūrėjot, iki.